Kuo prastas autobusas? Mes bandysim dabar būti, tipo, važiuoti normaliai. Čia tušui? Ne. Su autobusu. Ir tipo, pasiimsiu savo nesveiką OP Honey Badgerį. Bandysim tiesiog žmonės paimti ir žiūrėsim, ar nešaus, ar jis. Okay. We're friendly. Oh, what is this? Oh, an entrance. Option. Aš matau žmogų atsargiai. Važiuok atgal, važiuok atgal.